medžiagų apykaitą aktyvinti gali tik tai fizinis aktyvumas. Bet koks jogurto išgerimas, ar ten kokio pieniško gėrimo ar dar ko nors, tai yra jau valgis. Ir mes apie tai nekalbame, čia nieko tokio, čia užkandis. O kodėl tai blogai? Ne, tai taip, užkandžiavimas yra vienas iš tų. Tai ką patartumėt rinktis, ko būtinai atsisakyti ir kodėl atsisakyti? Va čia yra baisiausia tavo ta vadinama balta mirtis, nes jeigu yra perteklius, jeigu aš ryte cukrus, ten tarkim mano kokie nors ten košė ar ten pasaldinu ar taip toliau, aš visur dedu tą cukrų, kavą arbatą su cukrum, bandau kažkuo keisti, bet vis tiek išlieka viskas, aš jau turiu perteklių. Galbūt jūs pasidalintumėt kokiais pavyzdžiais, kai atėjo skundėsi sveikata, buvo kažkas negerai ir pakeitus mitybos įpročius, tie simptomai sumažėjo arba visai išnyko. Turėjau vieną atvejį, kada vyrukas, jam buvo viena tam tikra toks odos susirgymas, jinai vadinama žvynelinė, eliminavus tam tikrus produktus, kurių nemėgsta tos uždegimą skatinančius, jam labai gražiai sumažėjo, aš nežinau, kad išnyko ar ten pagyjus, tai ne, sumažėjo labai gražiai simptomatika. Sveiki, su jumis sveikinuosi aš Dovilė ir Alma Master interviu su lyderiais. Šiandienos tema – kaip savo mitybos įpročiais griauname ir kaip gydome savo organizmą. O mūsų svečiuose biomedicinos mokslų daktarė Sandrija Čapkauskienė. Sveiki. Sveiki. Tai Sandrija, pirmiausiai paklausiu tokio labai paprasto lengvo klausimo, ar ne, kaip jums, jau specialistai. Kokius pastebite jūs pačius žalingiausius visuomenės mitybos įpročius dažniausiai daromus? Oi, tai įpročių yra daug, bet vienas iš žalingiausių ir vienas tokių populiariausių ir labiausiai, sakyčiau, kur, žinot, labai sunku atsisakyti, tai yra užkandžiavimas. O kodėl tai blogai? Ne, tai taip, užkandžiavimas yra vienas iš tų, kur, aš nesakau, yra grupė žmonių, kuriems reikia užkąsti tikrai ir užkandžiavimas yra būtinas, bet ne visiems. O mes dar įpratę pagal tą seną metodiką, kad reikia 5 valgymai, dar kai kas sako, kad tie 5 valgymai aktyvina medžiagų apykaitą, kitaip negalima. Va čia yra didžiausia klaida ir viena iš tokių sunkiausių, nes kaip sakyt, sunkiausiai koreguojamų, nes kaip pasakai, kad galimi 3 valgymai, tai aišku labai daugeliui patinka, nes nereikia ten pastoviai būti su to maisto dėžutėm arba ten iš vis prie to maisto būti prisirišusiam pastoviai, bet tas yra labai sunku ir, ganėtinai sunku, nes organizmas įpratęs, jis dar manipuliuoja, jis dar prašo, tai dar išmeta tokių visokių simptomatikų, tai žmogui atrodo, kad ne, aš čia negaliu, nes aš neišbūsiu 2-3 valandų. Tai va čia yra, sakyčiau, viena tokių. Aišku, ten visą kitą ateina ir jau dabar daugiau žmonių nevalgo tų visų rūkytų, vytintų ir taip toliau, tų pramonių būdų pagamintų mėsos gaminių, atsisako kai kurių riebalų. Čia viskas kaip ir gerai, jau eina ta linkme į tą geresnę pusę, bet su užkandžiavimu ir su fizinio aktyvumo stoka dar yra problemų. Tokių nėra pilnai, kad tikrai matytum tą tendenciją gerėjimo būtų. Bet dabar Instagramo gerbėjai sakytų, bet juk ten yra pilna tų įrašų reelsų, ar ne, kur rodomos, kaip sako, kad maisto dėžutės, 5 valgymai, visi ruošiasi, fitnesas, ten, kad pagreitintų medžiagų apykaitą. Tai yra mitas. Kad negreitėja, medžiagų apykaita negreitėja, nes man dar buvo irgi toks vienas iš mitų, sako, žiūrėkit, tada jeigu aš nevalgau, arba valgau 3 kartus, darau ilgesnį nevalgymo langą, mano medžiagų apykaita lėtėja. Tai irgi yra, kaip pasakyti, iš dalies, galbūt tiesa, nes taip, kai organizmas negauna kurį laiką valgyti, jis pradeda ieškoti kito kelio, nes jam reikia energijos, jam reikia gliukozės, smegenim reikia gliukozės, vienas iš pagrindinių šaltinių energijos, bet šiuo atveju tai medžiagų apykaita nelėtėja. Ir mes gaunamės taip, kad organizmas ieško kito būdo ir jis jį turi, randa, pradeda skaldyti riebalinį audinį, gaminasi kitos medžiagos, tokie ketoniai kūnai, tada jie būtent tarnauja kaip energijos šaltinis. O medžiagų apykaitą aktyvinti gali tik tai fizinis aktyvumas. Bet būtent nevalgymų skaičius. Tai valgom 10 tada kartų. Suvalgom riešutukų pagreitėja. Taip, pagreitėja. O kad riešutukai irgi veikia ir čia ir gliukozės šuolį ir visa kita. Vėlgi tai yra ne vanduo. Taip, suprantu, jeigu aš valgau 3 kartus ir geriu vandenį 2 kartus, taip, aš geriu vandenį. Bet koks jogurto išgerimas, ar ten kokio pieniško gėrimo ar dar ko nors, tai yra jau valgis.
Ir mes apie tai nepagalvojame, čia nieko tokio, čia užkandis. Tai užkandis ryte, užkandis vakare ir tarsi paskui gaunasi, kad pastoviai, labai patiko man vienos mano klientės komentaras, sako, aš valgau vieną kartą per dieną, bet visą dieną. Tai va čia toksai. O dabar ką pasakytumėt apie baltąją mirtį, cukrų, čia tokia metafora, ar kartais galim, kad ir per dieną vieną saldainiuką? Vienas saldainiukas, kitas saldainiukas dieną ir paskui gaunam kilogramą, sakau, po mėnesio. Bet čia galbūt, aišku, daugiau metafora, bet tokiai rizikai sumažinti, nes tas baltas cukrus, tai vėlgi jo, sakyčiau, taip yra, perteklius daro, kaip sakyt, tą blogą poveikį organizmui. Perteklius. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, pasirinkau, kaip jūs sakot, šokoladą, 85+, kur mažiau yra cukraus, kur daugiau natūralių medžiagų ir visa kita, ar aš padarysiu blogį kokį nors savo organizmui? Tikrai ne. Bet jeigu tas šokoladas atsiras po 2, aš kaip pavyzdį, 85+ labai sunku suvalgyti, nes jis yra į 3 kartus ir taip toliau. Bet jeigu aš tokių, tarkim, gal pasirinkau mažesnio arba pieniško šokoladą, aš kaip pavyzdį duodu ir aš valgau kiekvieną dieną po 2 gabalėlius. Taip jau bus perteklius. Suprantat, kas yra, mes galbūt sakyčiau, nes tas baltas cukrus vėlgi šaltinis tai yra natūralus, kaip cukranendrės, cukriniai runkeliai, iš cukrinių runkelių ir taip toliau, tik tai kiek jisai yra, kokios yra formos, koks jo kiekis yra, va čia yra baisiausia ta vadinama balta mirtis, nes jeigu yra perteklius, jeigu aš ryte cukrus, ten tarkim mano kokie nors ten košė ar ten pasaldinu ar taip toliau, aš visur dedu tą cukrų, kavą, arbatą su cukrum, bandau kažkuo keisti, bet vis tiek išlieka viskas, aš jau turiu perteklių. Va čia yra blogiausias. O kaip fruktozė, nes žmonės sako, aš nebevalgau cukraus, pakeičiau į vaisius. Taip. Žinokit, vėlgi, vaisiai, uogos yra vienas, tokia grupė viena, o jeigu, tarkim, kalbam apie fruktozę, kokią? Jeigu aš suvalgysiu obuolį, taip, aš gausiu natūralios fruktozės, bet jeigu aš suvalgysiu tą baltam pavidalę fruktozę, kuri pagaminta pramoniniu būdu, jau čia bus, jau jinai sintetiniu būdu pagaminta yra. Tai ta natūrali fruktozė, tai yra gerai, ar taip, ten, tarkim, obuolys, ar kriaušė, dabar dar uogų yra, aš kaip pavyzdį duodu, ne? Tas natūralus šaltinis fruktozės yra puikus, bet vėlgi, tik tai kiek jo yra, nes yra žmonių, kurie galbūt gali suvalgyti litrą šilauogių vienu kartu, 5 bananus atsisėdė, tai jau tada mes einam į tą kiekį ir vėlgi dabar pagal tas naujasias tendencijas, kaip tie vaisiai ir uogos valgomi, yra tam tikras tas, kaip sako, kad yra negalima, nerekomenduojama, tiksliau, vaisiaus, uogų ar netgi ir saldumino valgyti ant, jau čia nelietuviškai pasakysiu, atsiprašau labai, ant tuščio skrandžio arba tuščių skrandžio. Vadinasi, mes darysim tą patį gliukozės šuolį ir taip toliau, ir tada tas užsiveda tas mechanizmas, kad mes duosime energijos organizmui maždaug valandai laiko ir paskui vėl valgyti norėsim, suvalgai kitą obuolį, po valandos vėl valgyti norėsit, valkanai jausies, vėl kažką įsitieškot. Tai čia galbūt ta pusė, ta tokia, kaip pasakyti, kuri yra turi būti šiek tiek koreguojama, kad tą vaisių jį reikia valgyti ir labai svarbu, bet tinkamu laiku ir tinkamui, kaip sakyti, vietoj jį pritaikyti ir kad jį suvalgyti. Bet jisai labai gerai yra. Ar sveika vaisius valgyti prieš miegą? Ne. Kaip sakyti, ne. O daug kaip yra, jie užkels gliukozės koncentraciją. Jie užkels vėlgi koks tas vaisius, ten, jeigu bananas saldesnis, tarkim, jeigu ten uogas pasiimu, bet tai tada aprengiam, jeigu jau taip labai norit, nors aš nerekomenduočiau iš tikrųjų, bet tada reikėtų bent jau kokiu šalia riešutų ar ten kokio šalia jogurto, kad juos šiek tiek, kad jie nebūtų vieni. Taip, o mes įpratę, kad suvalgiau, sukėliau gliukozę, insuliną ir paskui tada tas šuolis, jum tada ir sąlygo ir miego kokybė ir galite ir prabust naktį, galite atsirastas alkio jausmas, prieš pat miegą galbūt suvalgysit, eisit miegot, kol ten visą padarysit, kaip sakau, ritualus prieš miegą, ne? Sakysiu, o jas vėl valgyt noriu. Taip, ir tada įsit iš šaltuvą, pažiūrės, koks sūrio gabaliukas įkris į skranduką. Atsiranda tas, kaip sakyt, tokie neįprasti kiti, atsiranda maitinimosi, atsiranda tokie, kur, o gal čia šitas, nes valgyt norisi, tiesiog, nes jie sukelia ir alkio jausmą, jie duos energijos, 1,5 valanda, jeigu per tą laiką nesusiruošit nueiti miegoti, tai tada tikrai gali būti, kad užsimanysit dar prieš pat miegą kažką pavalgyti. O dabar kokie mitybos įpročiai padėtų puoselėti sveikatą ir sumažinti širdies ligų, lėtinių ligų riziką, galbūt net onkologinių ligų? Tai žinot, vėlgi tie bendri, manau, kad visi mes tai žinom, bet labai yra blogai tai, kad mes, kaip blogai, mes netaikom savo.
Aš kiek ir su klientais, kai bendrauju, tai labai daug žmonės apsiskaitė dabar, labai daug apsiskaitė, labai daug tikrai žino, bet jie netaiko savo labai sunku. Tai va, jeigu iš tų įpročių, tai vėlgi, tarkim, daržovių įtraukimas. Tarkim, prasidės galbūt šaltuoju sezonu ir šiltuoju tų raugintų daržovių įtraukimas, paraugintų daugiau. Paskui kas dar, jeigu vėlgi pasirinkti galbūt mažiau apdorotus, kiek įmanoma sveikesnius tos grūdinius produktus, ten kruopas įtraukti į mitybą, daug kas jų nevalgo. Gal pabandyti ankštinius, kurių irgi daug kas nevalgo, riešutai, sėklos, gero kokybiško alyvuogių aliejaus. Aš, kaip sakau, susakiau produktus, kurie turėtų atsirasti jūsų mityboje ir tada jie išstumtų tuos bloguosius arba tuos greitus angliavandenius, tuos rafinuotus, kurie iš tikrųjų mums suteikia energijos momentaliai, valandai, pusantros ir staiga mes taip pakilom ir vėl nusileidom ir vėl tada ieškom užkasti. Tai, o tokių produktų, kurie yra sunkiau virškinami, įtraukimas jas kaip tik duotų tą sotumo jausmą. Ir truputėlį ir produktyvumą, ir energijos, ir nuotaika kitokia būtų. Jau paminėjot vieną iš produktų, ar ne, alyvuogių aliejų, kaip sveiką riebalą, ar ne, bet apskritai kalbant apie sveikuosius riebalus ir žalinguosius mūsų organizmui, tai ką patartumėt rinktis, ko būtinai atsisakyti ir kodėl atsisakyti? Mums riebalų reikia. Mes, jeigu visiškai eliminuoti riebalų negalim ir, tarkim, žiūrėkit, kiek metų kiaušinis buvo blogas. Dabar jis reabilituotas, viskas yra gerai su juo, ne? Tai aš tikrai savo, kaip dar kartais sakau, laimingų, nelaimingų vištų kiaušinis, kad būtų tinkamos, jisai vėlgi, kaip sakyt, tinkamos kokybės, bet patys blogiausi ir patys baisiausi riebalai, netgi už cukrų, yra visi rafinuoti sėkliniai aliejai. Rafinuoti, perdirbti, saulėgrąžų aliejus, ant kurio dar daug kas kepa. Tarkim, vynuogių kauliukų, ten kukurūzų ir taip toliau, va šičia yra palmių aliejus. Raskit man, jeigu nėra, dažnai nebūna to ekologiško ženkliuko, o jeigu jūs pažiūrėtumėt sausainiai, saldainiai, konditeriniai, gyveniai, aš nekart net mačiau ant spanguolių džiovintų, vienas iš ingredientų buvo palmių aliejus. Tai mes tokio tipo aliejus, mes gaunam porą produktų per dieną, netgi nesąmoningai. Tai va, tai netgi nesviestas, ne mėsytė, tarkim, ne pieno produktai, kurie turi tų sočių riebalų, kai mes sakom, taip, jų perteklius irgi gali turėti blogą poveikį sveikatai ir sąlygoti ir tas atsiradimą tų lėtinių ligų, širdies kraujagyslių sistemos ligų. Bet aš visada sakau, kad geriau tada kiaušinukas, ar ten suvalgot, ar ten sviestuko, ar ten grietinės šaukštas, ne visada, ne kiekvieną dieną, bet yra daug baisiau vištyva, jeigu kepat ant saulėgrąžų, jeigu ten tiesiog, nes tų saulėgrąžų rapsų, tarkim, kaip pavyzdys aliejaus, jo yra net augaliniam piene. Tai jeigu aš geriu, tipo, sveikai matcha arbatą, arba ten latte kavą su augaliniu pienu, ką aš gaunu? Aš gaunu to rapsų, tarkim, saulėgrąžų aliejaus, jame yra omega-6, omega-6 didina uždegimą. Ir aš kaip ir darau tinkamai, renkuosi tinkamus produktus, sveikus, taip, o aš nepasižiūriu į grandientų sąrašą. Tai tarkim, kartą aš pamenu, vienas liktai mačiau migdolų pienas, betolė, bet jau, žodžiu, kad buvo 2% migdolų pieno, tai ką mes geriam tada? Kaip ir pavadinimas skambus, o kartais mes truputėlį ne į tą pusę, bet riebalai reikalingi. Tiek tie sotieji, tiek nesotieji riebalai, ten, tarkim, riešutai, sėklos, avokadas ir taip toliau, bet mėsytė, žuvytė, viskas yra gerai, bet reikia vengti šitų baisių žudikų riebalų, kurie yra perdirbti, kaitinti, jie yra visiškai be jokios savo vertės ir jie tada tik tai daro uždegiminius procesus, stiprina organizmą. Dabar iš jūsų tokios praktinės patirties, ar ne, man smalsu paklausti, vis tiek klientai ateina, ar ne, ir pasakoja savo istorijas. Galbūt jūs pasidalintumėt kokiais pavyzdžiais, kai atėjo skundėsi sveikata, buvo kažkas negerai ir pakeitus mitybos įpročius, tie simptomai sumažėjo arba visai išnyko. Oi, žinau, kad tikrai buvo daug sėkmės istorijų. Buvo, kada turėjau vieną merginą, labai nuostabią moterį, jauną, ir su tikrai dideliu antsvoriu, netgi nutukimu. Ir labai gražiai per pusmetį jinai labai gražiai perėjo virš 100 kilogramų ir paskui sako, aš jau peržengiau žemyn tą 100 kilogramų ribą. Taip pat labai turėjau vieną atvejį, kada vyrukas, jam buvo
viena tam tikra toks odos susirgymas, jinai vadinama žvynelinė. Tai labai stiprus buvo ir tiesiog eliminavus tam tikrus produktus, kurių nemėgsta, tos uždegimą skatinančius, jam labai gražiai sumažėjo, aš nežinau, kad išnyko ar ten pagėjusiai, ne, sumažėjo labai gražiai simptomatika. Irgi buvo vienas, iš tikrųjų ne vienas atvejis, bet su migreniais priepuoliais, irgi, sakykime, su migrenos skausmais, moterim, merginom labai gražiai irgi padėjo tam tikrą korekciją mitybos, nebuvo ten dietų drastiškų, nebuvo kažkokių eliminavimų, taip, keli produktai buvo eliminuoti, bet jie buvo pakeisti ir tas alternatyvų galima rasti ir žinokit, labai gražiai susidėlioja ir labai gražiai, sako, aš neprisimenu, kada migrenos skausmus buvau, sako, jutau. Tai vat, tikrai yra, bet reikia, čia žinot kaip yra, čia nebus taip, kad aš kažką pateiksiu, tas žmogus pasilaikys mėnesį, baigėsi mano, tiesiog mityba. Ir aš vėl grįžtu į seną. Taip, gali būti ir į seną gali grįžti, bet esmė yra tame, kad labai svarbu yra, čia yra darbas. Ir pavyzdžiui, jeigu jau atveda tam tikrą organizmo būklę, sveikatos būklę, atveda ir tau reikia korekcijas tam tikras daryti, tai čia yra darbas ir tai neįvyksta per mėnesį, per 2. Čia gali reikėti ir pusmečio pakeisti įpročiam. Ir metų pakeisti įpročiam tam, kad atsiras, bet jeigu kas dirba ir kas daro, sakau, tiesiog visą laiką yra ir kompensacija tam tikra savo, kaip sakau, nusižengimam, nes būna, sako, o tai yra galima vieną dieną, tarsi bet ką valgyti, ne, kaip pavyzdys. Taip vadinama ta angliškai ta čia idėja, ne, bet tai aš sakau, kam? Taip, galimas galbūt vienas variantas ten, tarkim, užsimaniau kažko suvalgiau, bet tam yra kompensacija. Ir tada, žinant tas kompensacijas, galima labai gražiai varijuoti. Norisi dar vieno paklausti tokio klausimo ir jau čia kaip ir apibendrinimui irgi tinkantis. Tikrai yra daug žmonių, kurie blogai jaučiasi arba puola net ligos ar netiek odos ir kitos, bet jie puola pas gydytojus, geria vaistus, bet bijo pažvelgti į vidų, tai yra streso, pavyzdžiui, hormonai ar kiti, ir bijo pažvelgti iš tikrųjų, kas yra ant jų stalo lėkštėse, kokie yra mitybos įpročiai. Nes tai yra savotiška akistata su savim, ar ne? Bet su kuo jie dar susiduria, tai su socialiniais tinklais. Ir ten yra labai daug patarimų, labai daug gurų, kurie siūlo ir dietas, ir planus, ir gamina receptus, ir jūs čia ilgai gyvensite ir būsite sveiki. Tai jūsų kaip profesionalės patarimas žmonėms, ką jūs patartumėt, į ką užmerkti akis socialiniuose tinkluose, o į ką plačiai atverti jas tam, kad iš tikrųjų rastų geriausią sveikatai sprendimą. Žinau, kad aš sakyčiau, pirmas dalykas toksai, vėlgi, jeigu, tarkim, aš irgi turėjau atveju, kada vyrukas jaunas, bet aišku, turintis daugiau svorio, jis tai nusipirko, aš nežinau, kiek ten jis mokėjo eurų, labai minimalią sumą, nusipirko keto mitybos planą. Jis per mėnesį numetė apie 300 kg. Tai yra drastiškas stresas ir stresas organizmui su tokio svorio numetimu ir paskui bandė jau koreguoti situaciją, nes ten dalino į kairį dešinę tos planus ir aišku, kai kas tiko, kai kas ne, bet ką noriu pasakyti, pirmiausia, reikėtų tai dėmesį, jeigu mes jau kažką sekam, kažką žiūrim, vis dėlto vis tiek reikia žiūrėti į to žmogaus išsilavinimą. Taip, yra žmonės per patirtį atėję prie to, ką jie dabar daro, bet vis tiek jie baigia tam tikrus mokslus. Ir, pavyzdžiui, kas pas mus Lietuvoje kalba apie mitybą, tikrai tie tokie profesionaliai, kurie kalbantys žmonės, jie tikrai yra turintys medicininį, biologinį įsilavinimą, jie ar apsigynė daktaro laipsnį, ar turi dietistą, ar dietologai, jie tą turi ir tai yra normalu, nes aišku, gal skiriasi kiekvienas žmogus tam tikrą metodiką, prieimas prie žmogus ir taip toliau. Tai čia yra vienas dalykas. Kitas dalykas, vėlgi, aišku, reikia įsiklausyti ir savo organizmą. Jeigu, pavyzdžiui, čia tas, kur mes kalbėjom 5 kartai valgymas, jeigu aš nenoriu 5 kartų valgyti, tiesiog, pavyzdžiui, man netinka, nepatinka, kitiem reikia griežtai, kad man tinka tas, sako, kas porą valandų. Tvarko, vienam žmogui tinka. O pavyzdžiui, gal jum ar man sakytumėt, ne savo, nes ten tikrai nenoriu. O man verčia, kaip pavyzdys neverčia, bet man pateikia planą, aš 5 kartus turiu valgyti, ne? Šitas momentas, reikia atsižvelgti į savo poreikius. Dar vienas dalykas, ką aš jau kalbėjau anksčiau ir aš žinau, kad dėl to labai daugam nepatinku, treneriai negali daryti jokio mitybos plano. Iš kur jūs taip, kaip taip gali būti? Aš pati dėstau treneriams.
Tarsi mes kalbam apie mitybą, jie kažkokias gali teikti rekomendacijas, kažkokias įžvalgas, bet jie negali padaryti plano ten pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, o baigėsi sekmadienis, ką man toliau daryti. Kaip pavyzdys, vėl kartuoti iš naujo, jie negali iš to, jie neturi kompetencijos to daryti. Tai va, tai tarkim, bent jau kažkokie momentai yra tokie, kad tada reikia atsirinkti žmogų, pasižiūrėti jį, ką jis daro, ar jis tai tinka, galbūt susitikti su juo, pabendrauti, turėti konsultaciją, pasižiūrėti, kaip veikia, kokie principai. O ne, kad tiesiog, nežinau, kad yra tokių situacijų, kur bėga pas vieną nusiperka, bėga pas kitą nusiperka, išbando, bėga pas trečią, tada apeina visus, aš visus išbandžiau, man nieks netiko. Taip, reikia, kad ir su medikais bendrauti dėl tų, tarkim, objektyvių priežasčių, dėl hormonų pusiausvėros ir taip toliau, o tarkim, pas dietologą, pas dietistą, pas mitybos specialistą, tą, kaip sakau, kvalifikuotą, irgi reikėtų kreiptis, o ne draugiai patiko protarpinis, aš dabar irgi bandau, o man galbūt ten netinka, aš ten nervuojuos, pikta ant viso pasaulio pykstu, bet ne, jeigu jai padėjo, numetė svorį, aš irgi turiu taip pat, man lygiai taip pat turi veikti. Ne. Netgi gliukozės koncentracija, jum geriant kavą pakils, o man nekils, pavyzdžiui, kaip pavyzdys. Tai vat mes esame kiekvienas unikalus specialistas. Tai vat čia labai svarbu yra, kad žmogus žinotų, kur kreipiasi ir į ką jisai žiūri, nes sekti aklai galima. Kas iš to? Tai ačiū Jums labai už patirtį ir pasidalinimus. Ką norisi pabrėžti ir man, kad mūsų kūnas tai nėra eksperimentas. Mes galim jų matyti labai daug socialiniuose tinkluose, bet žiūrėkim į jį kaip į šventovę, kur nededam bet ko į save, bet garbinam ir mylim kiekvieną dieną. Tai to ir palinkėsiu ir ačiū Jums, kad buvot su mumis.